Sveiki visi, prieš tai buvusiose video atskirai pasakojau apie pasiruošimą monolitinio žiedo betonavimui, o šiame video matysite jau patį betonavimą, kurį kaip ir daugelį kitų darbų atlikome patys. Į betoną įdėjome ankerius, mes vadiname inkarais, kad būtų galima prisukti mūrlotus. Juos patobulinome su mediniais pagaliukais tam, kad jie iš betono iškiltų stačiu kampu. Vėliau tą medį išėmėme, liko tik 12 mm sriegis. Ir čia matote, kaip tai atrodė blokelio viduje. Ten, kur buvo monolitinės pagalvės, naudojame betono mišinį Weber S100, vandenį ir plastifikatorių. Visur kitur maišėme cementą, Rocket Cement M500, plautą 0,4 frakcijos smėlį, akmenukus, santykių 1:2:4, akmenukai nuo 3–8 mm frakcijos, bet dabar manome, kad galėjo būti ir didesni. Mišinį maišėme patys su kaimyno paskolinta mišalka, nors svarstėme ir nuomotis betono siurblį, bet nebuvo laisvų. Nepirkome jau pagaminto betono, nes būtų tekę daryti viską labai greitai, plus turėti pastolius per visą perimetrą, tai tos minties atsisakėme. Buvome pasidarę kibiro kėlimo aparatą, kuris šiek tiek palengvino darbą. Užpiltą betoną suvibravome su perforatoriumi. Manome, kad reikėjo šiek tiek galingesnio, nes kai kur šonuose liko minimalūs tarpeliai, bet nieko ypatingai blogo. Ten, kur montuosis metalinės sijos, įbetonavome metalines plokšteles su 2 12 mm diametro armatūros stripais. Pats betonavimas užtruko 2 pilnas dienas, dirbant 6 žmonėms, esame labai dėkingi draugams ir giminaičiams už pagalbą. Įprastai monolitinis žiedas matosi plika akimi, o mūsų atveju, kadangi betoną pylėme į U formos blokelius, nieko nesimatė, nebent žiūrėtum iš viršaus. Tai varė į neviltį, nes atrodė, jog niekas nepadaryta. Vienas vairuotojas, kuris atvežė mums medžiagas, pavadino mūsų namą šūdu atsiprašant, nes mūrlotai ant blokelių uždėti. Kai pasakėme, kad ten yra monolitinis žiedas, kalba pakeitė. Betonas visiškai sukietėjo ir išdžiuvo po 27 dienų, bet tvirtumas atsiranda jau po 2 dienų.
Betoną 2 dienas po kelis kartus laistėme, nes per greit stingstantis betonas trukinėja. Reikalingas tam tikras drėgnumas, kad jis turėtų laiko chemiškai sureaguoti ir sutvirtėti. Na, čia matote, kaip atrodė tas mūsų monolitinis žiedas, tik tais keletą išlintusių strypelių ir to monolitinio žiedo, to pačio monolito tikrai niekur nesimato. Čia matote įžangą į sekantį video metalinių ir medinių sijų užkėlimą ant monolitinių pagalvių.